tai ten įmanoma pervažiuoti? Mes jau prasideda, žinok, seniai, toks dviratinis, žinai. Ten rastas, ane, didelis medis. Čia rastas kažkai irgi medis, bet šlapės, baisu irgi. Nu, kažkur važinėjai? Ką? Kažkur netoli. Čia irgi keliukas, ne? Nu, ten, karočia, medis nuvirti. Tu gerai, važiuosiu kaip net. Bet ne per tokį. Ką? Ne per tokį. Na, dar ir šonuose, ne? Nu, tai va, sakau, nuslysit ant šonų iš karto. Būtų sausas, tai dar, da. Kada čia grįžinėjom, gal tas kažkur čia šalia duodas. Nu, ieškų mūsų.
Mes čia važiavom praeitą kartą. Nu, bet aš čia turiu kalbėti. Nu. Jis irgi čia važiavo. Kur apačioje dabar jis? Užsidega lempa, kažką palietė. Kažką prilietė, užsidegi lempą iškart. Ne? Nu. Čia kažką lietėjai pist užsidegi iškart lempą. Priliečiau masę, blėt, kai pisiu per nagus. Iškart užsidegi lempą. Kas čia per vėjai? Ja. Neįsivaizduoja. Kažkas kažkur trumpina. Nerado, ne mūsų? Ką? Mūsų nerado. Nuo tų kalnų? Ką tu? Kur leisti žemyn? Apsimokate nailysti? Kur apsivėmė, tai ir paskui reikėjo leisti žeminti? Po to jau ten toliau leisti žeminti, jau. Ne, aš jau ten kažin ar leisti ir apsimok. Ką, važiuojam atgal? Greičiausiai. Ne? Nes labai ne. Slidu, nežinok, ten sunku. Ne? Leisti žemyn labai slidu. Dabar? Ne, čia tai ne, tenai.